Labas rytas, štai visi daiktai. Čia atkeliavę daiktai iš Lietuvos, čia maždaug tie visi seni daiktai. Tai dabar pabandysiu parodyti, kas čia kaip. Tai žodžiu, miegmaišis. Miegmaišio pavadinimas čionai. Jisai yra skirtas žiemai, su juo tikrai nešalta, protestavau praeitų metų žiemą. Tai jeigu Islandijoje bus minus 10 naktim, turėčiau tikrai nesušalti. Tada kilimėlis iš armijai ir civiliam. Turėtų pakakti teoriškai šiluminės tos varžos, pasižiūrėsim, kaip bus praktiškai. Tai, nu, matysim. Teoriškai vienas dalykas, praktiškai pamatysim kelioniai, bet pagal idėją jo turėtų irgi užtekti. Kita palapinė, tai ją irgi šiek tiek vėliau išstatysiu ir parodysiu. Jinai yra šiek tiek didesnė nei mano, daugiau sveria, bet turėtų sutalpinti visus savo daiktus bent jau į palapinę, kas yra gerai. Tada nieks nesikeičia, šitie tokie, kaip vadinu, pašiltukai kojom rankom, bet praktiškai aš juos naudosiu tikriausiai technikai sušildyt. Tai va, tada tokios naujos kojinės tiesiog, tokios naujos kojinės šiltos nakčiai, tada pirštinė, su tokiom pirštinėm važiuosiu. Filtriukas, irgi iš armijai į civiliam, ten, kadangi tikėtina, kad baigsis ar vanduo ar kažkas ir teks semtis iš kokio krioklio ir panašiai, tai būtina turėti, manau, tokiai kelioniai irgi tokią kaip ir gertuvėlę su filtriuku. Naujos kelnes. Bus pagrindinės kelnes iš ties. Atrodo taip, matavausi jau, viskas gerai, S dydis. Nuo vėjo, nuo lietaus, nuo šalčio, tai pagrindė su jom visą laiką ir minsiu. Judesių nevaržo, viskas gerai. Tada kepurytė, galvai, kaip sakant, dar va, dar viena kaklaska yra tokia šiltesnė, tikriausiai imsiu dvi, nes čia dar turiu vieną savo. Tada termo viršus, termo apačia. Matavausi, dydis geras, S dydis, matysim, kaip praktiškai sulaiko šilumą, bet atrodo, kad pakankamai gera kokybė ir turėčiau nesušalti. Batai irgi tokie žeminiai, dar nuo praeito žemos čia jie pas mane, tai praktiškai su jais ir minsiu. Yra toks dalykas, čia yra nulietaus, būtent užsidėti būtent ant šitų vietų, tai kadangi kai tu mini pagrindę, tu lietų gauni šitom vietom, na ir šitom, ir šitam aš turiu tą savo skafandrą, kaip aš jį vadinu, bet šitom vietom nuo lietaus visada pas mane praktiškai irgi šlampa, tai turėtų praver šitas dalykas, dėl kojų, nežinau, tikriausiai maišiukai, nieko kažko batam kaip ir neturiu, tai va. Tada striukė, tai yra mano tokia kaip ir irgi, šiaip jinai senai, aš ją turiu, slidinėjimo striukė, bet jinai yra šilta. Aišku, buvo šiek tiek dilema, nes ta striukė, jinai nėra aš kaip ir žeminė, su ją gali būti ant šalta, bet jinai gal šiek tiek yra patogesnė. Bet kol kas galvoju imti vis tiek tą. Tai va, nes kai aš minsiu, bus vis tiek dienam karšta, bet nakčiai reiks visus rūbus persirenkti, kad nesušal, nes ten greitai gali atšalt. Tai kaip toliau, nieks ir čia nesikeičia, kas čia lieka technika, kompas, pelytė, ausinukai. Tada dronas, dar va laukiu, jau yra užsakyta GoPro, dar dvi baterijos ir lygiai toks pat powerbankas. Tai powerbankas, nu, laidai, du telefono pakrojai, du telefonas, piniginė, kamera, tada flešiukas atminčiai, nusipirkau papildomai, tada šitą naują šoviau irgi, šitoks dar yra, dar vieną tokį turiu irgi, visokių tokių dalykėlių, du ausinukai, aišku, apatinis trikotažas, tada jeigu miegosiu kempinguose, tai kempingui varūbai, šiaip tik tai viena maikė, šiaip galvoju dviračio šortus irgi imti, kojinės skirtingo, nežinau, lygio, šilumos ir panašiai, rankšluostukas, kelnes imsiu šitas nakčiai, neminimui nakčiai,
O tada jo, tokios pirštinės tik kažkur antra pora. Reiks susirasti irgi. Tada irgi toks fleisinis, džemperiukas, irgi ta striukytė tokia mini navėjo ir dar vienas termo nakčiai. Tai va. Tai dėl tų batų, kadangi vešios dviejas batų poras, irgi nežinau. Ir aš galvoju išties pasiimti savo šitus raudonus, kuriuos va išskelbiau, kurie, aišku, visi jau realiai sunešioti. Bet išties pagal praktiškumą, tai manau, kad raudoni bus geriau, nes šitie, jie tokie realiai vasariniai haiko batai, bet jie sunkus, aš nežinau, ar jie man ten labai padės, o kitų žeminių aš neturiu ir neketinu pirkti. Tada čianai nieks nesikeičia, šalmas, visi tie patys daiktai, ką jau matėt, pasas dar, o čia dar tas toksai irgi pereitojas, visokie čia tie smulkus, pompa, dantų šepetukas, dėzikas, krepaliuk ir dušo gėlis, šukos telefonui, nu čia dar va, viskas, kas su virtuvė yra, čia dar šlapio servetėlės bus, o ten dujų balionėlį nusipirksiu, vaistai, jau nuo saulės kremo neėmu, nuo vadų irgi neėmu tokių dalykų, viskas tas pats va su dviračiu. O tada dėl laikyklių pasižiūrėsim, kaip bus su svoriu, jeigu ir imsiu, tai nebent tik šitus. Nu ir tada realiai irgi eis palapinę į šitą maišą, tada tie patys dviračiai, tašiukai ir dviratis. Dviratis dabar yra sutvarkytas, viskas yra su juo dabar tvarkoj. Yra užsakytos ir padangos kitos, tai jau jų laukiu. Užsisakiau platesnės ir tokias, kad tu galėtum važiuoti tiek offroadų, tiek asfaltų, bet ne tokias jau visiškai žeminės, bet tokį tarpinį variantą. Tai kem 7 mm, tai turėtų kaip ir viskas būt gerai. Matysim, manau, pamatysiu praktiškai viską. Ar nebus blogai ir panašiai, nes buvo dilema. Ar jau imti visiškai žeminės, mano tai tikrai negeras štai kelionė ir vis tiek ar vienu ar kitu atveju reikia naujų. Tai pagalvojau, reikia platesnės, bet tokias ne visiškai užžiemai, kadangi neaišku, kiek to sniego bus. Bet tokias, kad tu dar galėtum ir pavažiuoti tuo asfaltą, jeigu teks keist maršrutą ar kažką ir panašiai, ir kad jau visiškai manęs nesulėtintų tos visiškai žeminės padangos tuo asfaltu, tai reikia pagalvoti, kad reikia ne visiškai žiemai pritaikytas imti, tokias tarpinis variantas tarp žeminų, tarp mano darbartinių, bet platesnės. Tai va, tai kaip ir visi daiktai čia. Tai va, tai dar išsipakuosim mėgmaišį, kilimėlį ir palapinę ir viskas realiai, maždaug tokius daiktus ir imsiu, kažko nieko daugiau ir panašiai, nes jau kitą savaitę gaunu padangas, pakeisiu man šitą dviračią, tada į dėžę viską sufilmuosiu jau kitam video, kaip ten pakuoju ir panašiai, bet praktiškai nusijims sėdynę vairas. Pedalai, tą vietą reiks apsaugoti irgi šiek tiek gabenimo metu, nu yra ratai. Ir tada šitie trys tikiuosi eis į dėžę, visi kiti ten rūbai ir panašiai eis į lagaminą, kuris, man atrodo, 80 kg galės svert, dviračio dėžė 23 iki 23, bet pati dėžė sveria dviratis 12 kg, tai va, tai svorio bus išties daugiau, nes vis tiek šitie daiktai visi daugiau sveriniai, vasariniai. Tai va, bet viską, ką įmanoma, bus galima susirengti oro uoste skrydžio metu. O į kuprinę dėsiu praktiškai jo, kompiuteris, technika visais ir panašiai. Tai va, tai dar reikia išsipakuoti šitus tris dalykus ir viskas bus kaip ir aišku. Tai tokia įranga, tiek rūbų. Ir matysim, užteks, neužteks, ko pritrūks, ko nepritrūks, kaip čia viskas bus. Man asmeniškai įdomiausias dalykas yra tas, kad kaip bus su dviračio padangom. Ar jos tikrai bus tokios, kokių reikia tokiai kelionai. Tada įdomu, ar bus jau per šaltą technikai ar ne.
ar jinai atsilaikys, nes technikai šaldys nėra labai gerai. Taip pat įdomu, ar man pačiai bus ten šalta ar ne, bet manau, rūbai geros kokybės, tai kaip ir turėčiau nesušalti. Gal minusas tas, kad nėra protestuoti daiktai, tokiai kelioniai visi daiktai, bet, nu, yra kaip yra, prasitestuosiu kelioniai, pamatysim. Kartu, man atrodo, jau, ko man ten prireiks, ko neprireiks. Tai va, tai šiaip kelionės irgi pirma pusė bus lengvesnė, bus mažiau sukilimo, bet antra bus sudėtingesnė, bus daugiau sukilimo. Reiks tokio laiko dar apsiprast prie tų orų. To pastovaus vėjo, dėl lietaus neaišku, pamatysim viską, bet jaučiuosi visai pasiruošus bent jau iš įrangos pusės tiems orams, kurie mane ten pasitiks. Tai va, tai dar išsipakuosim tuos, parodysiu, kaip čia kas atrodo ir viskas. Tai su tokiais daiktais keliausim. Jeigu jau kažko trūks, tai galiausiai nusipirksiu Islandijoje parduotuvėje, susirasiu ir viskas. Ir dar nuo saulės akinukų tikriausiai tų neimsiu, imsiu tiesiog tokius kokius paprastus visiškai nuo vėjo, gal kažkiek, gal nuo saulės, kiek jos ten bus. Va dar toks dalykėlis atrodo detalė, bet taip vat ir nežinau, tokia ar paprastus tos baltos dviračio irgi galima nusipirkti permatomus. Jeigu šviesaulė, tai vis tiek geriau tokie, kokie būtų, bet tie dviračio mano bus tikriausiai per tamsus išties, jų neketinu imti, plus jie jau ten irgi palaidoti. Nu va, dabar išpakuosim šitus tris daiktus. Miegmaišis yra toksai, jisai tikrai yra šiltas. O čia visa informacija, jeigu bus įdomu. Polimidas ir poliesteris. Tai va, tai šitas tikrai geras daiktas. Tada kilimėlis naujas. Tuoj, pala. Maždaug taip. Toks atrodo kietesnis, savaime prisipučiantis, bet aišku, papus dar tikriausiai reikės. Einam išpakuosim šitą palapinę. Nu va, palapinę. Nu, bandom pastatyti ją. Nu va, iškart matas, kad didesnė nei mano. Tuoj sudėsiu aš čia visus koliukus į vietas. Nu va, pastačiau. Tai toksai lankstas. Čia tokie prisikabina. Čia irgi išsišakomas. Ganėtinai greit pasistato. Nieko sudėtinga nėra. Ir bet kas geriausia yra, nu dabar net koliukų nesudėjau, bet valia, kiek vietas. Turėtų tilpti viskas čia man ir su daiktais ir panašiai. Tik dviratės bus laukia, bet vietos tikrai daug, daugiau nei mano toj senoj. Ko man reikia išties, nes norėsiu, kad visi daiktai būtų su manim. Šitą palapinę turėtų laikyti tikrai gerai, manau. Nes nu, kad vėjo pasislėpti, tai tikrai norėsis. Jei ne dienom, tai naktį. Tai nu, šita jinai yra tiesiog stabilesnė, tvirtesnė, patikimesnė nei mano, tai tai va, tai viskas ir atrodo. Tai šitie visi daiktai. Tai va. Nu, pavyzdžiui, dėjau kilimėlį, nu, tai čia nu irgi bus miegmaišis. Čia dar bus galima visus daiktus įsidėti. Tai manau, tikrai gerai. Vietos tikrai daug, labai erdvų čionai. Telieka jums tik taip padėkoti už gražias žinutes, už palaikymą. Tikiuosi bus viskas įdomu ir jum. Ačiū iš paremimą. Tikrai nuoširdžiai ačiū. Ir šiai dienai tiek. Susitiksim kitam video, kai jau dėsim dviratį į dėžę. Tai va. Tai mano naujasis namas. Ir aš.
Sakau jums ate ir iki kito video. Ačiū labai, kad žiūrit. Ačiū.